Sveiki, mano mėly vaikučiai. Aš jūsų labai pasiilgau. Ir ar yra vilties pamaitinti sielą, jei niekada neskaitėjai? Aišku, kad ne. Tad artėjant Tarptautiniai vaikų knygos dienai nutariau jums paskaityti. Skaitysiu knygelę, mylėsiu tave amžinai. Mama paėmė ant rankų savo neseniai gimusi kūdikėlį ir ėmė supuoti. Supavo iš lėto, linguodama pirmin ir atgal, supavo ir supuodama dainavo. Mylėsiu tave amžinai, man būsi brangus visada, kol plaka širdis, kol alsuoju, tu mano vaikelis esi. O tas vaikelis augo. Augo, kol jam sukako 2 metukai. Tada jis ėmė lakstyti po namus. Jis išvertė knygas iš lentynų ir išmetė maistą iš šaldytuvo. Jis paėmė mamos laikrodį ir įmetė į klozetą. Kartais mama tik atsidususi sušukdavo: šitas vaikas išvarys mane iš proto. Tačiau atėjus nakčiai, kai vaikelis nurimdavo, jie atverdavo jo kambario duris, prisėlindavo ant pirštų galiukų prie jo lovelės ir pažvelgdavo į savo 2-metį. Jeigu jis būdavo kietai įmygęs, mama jį paimdavo ant rankų ir supuodavo, linguodama pirmin ir atgal, supuodavo. Ir supuodama dainuodavo: mylėsiu tave amžinai, man būsi brangus visada, kol plaka širdis, kol alsuoju, tu mano vaikelis esi. O mažasis vis augo, kol jam sukako 8 metai. Ir jis, kviečiamas, nesiteikdavo ateiti pietų ir nenorėdavo praustis. O kai svečiuodavosi močiutė, retkarčiais prie stalo paberdavo bjaurių žodelių. Kartais mamai kildavo noras jį atiduoti į zoologijos sodą. Tačiau naktį, kai jis užmigdavo, mama tyliai atverdavo jo kambario duris, pritykindavo prie lovos ir pritupusi pažvelgdavo į savo vaikelį. Jeigu jis būdavo kietai įmygęs, mama paimdavo savo 8-metį berniuką ant rankų ir supuodavo, linguodama pirmin ir atgal, supuodavo ir supuodama dainuodavo: mylėsiu tave amžinai, man būsi brangus visada, kol plaka širdis, kol alsuoju, tu mano vaikelis esi. Berniukas augo, kol išaugo į paauglį. Jis ėmė keistai rengtis, susidėjo su keistais draugais ir klausėsi keistos muzikos. Kartais jo mama pasijusdavo, lyg atsidūrusi zoologijos sode. Tačiau naktį mama atverdavo jo kambario duris, patilomis prisėlindavo prie jo lovos ir pasilenkusi pažvelgdavo į jį. Bet jos paauglys būdavo kietai įmygęs, pabučiuodavo jį į skruostą ir uždainuodavo: mylėsiu tave amžinai, man būsi brangus visada, kol plaka širdis, kol alsuoju, tu mano vaikelis esi. Na, o tas paauglys augo, jis augo
Jis augo, kol pagaliau suaugo. Tada išėjo iš namų ir susirado būtą kitame miesto gale. Bet kartais tamsiais vakarais mama sėsdavo į autobusą ir važiuodavo į miesto galą. Jei šviesų sūnaus bute būdavo užgesintos, ji užeidavo vidun ant pirštų galiukų, prisėlindavo prie jo lovos ir pažvelgdavo į jį. Jei tas šaunus didelis vyras būdavo kietai įmygęs, ji pabučiuodavo jį į skruostą ir sušnipždėdavo. Mylėsiu tave amžinai, man busi brangus visada, kol plaka širdis, kol alsuoju, tu mano vaikelis esi. Na, o mama seno, vis seno, seno, seno. Vieną dieną ji paskambino sūnui ir pasakė: atvažiuok, sūneli, pas mane, aš jau tokia sena ir ligota. Taigi sūnus nuvažiavo pas mamą ir kai įžengė pro duris, jį pamėgino uždainuoti. Mylėsiu tave amžinai, man būsi brangus. Tačiau buvo per daug sena ir ligota, kad pabaigtų dainą. Sūnus priėjo prie motinos, apkabino ją ir linguodamas pirmin ir atgal ėmė supuoti. Supavo, supavo ir dainavo. Mylėsiu tave amžinai, man būsi brangi visada, kol plaka širdis, kol alsuoju, tu mano mamytė esi. Tą vakarą grįžęs namo sūnus ilgai stovėjo prie lango. Tada nuėjo į kambarį, kuriame miegojo jo ką tik gimusi dukrelė. Jis paėmė ją ant rankų ir ėmė supuoti. Supavo iš lėto ir linguodamas pirmin ir atgal, supavo, supavo ir supuodamas uždainavo. Mylėsiu tave amžinai, man būsi brangi visada, kol plaka širdis, kol alsuoju, tu mano vaikelis esi. Taip ir aš jūs mylėsiu visą laiką.